Sveiki visi, su jumis OX Trades ir šiandien aptarsime BTC Popcat, Core Virtual USDT. Taigi pradėkime nuo BTC. Iš esmės nuo užvakar nelabai kas pasikeitė, kai dariau paskutinį update. Tai iš esmės gavome tokią kaip ir kompleks, iš esmės 5 wave move up. Gavome kaip ir 3 wave retracement. Kame yra esmė? Esmė yra tame, kad šitą zoną, nuo 618, iš esmės nuo 05, bet aš 05 jau išjungiau, tai realiai nuo 05 Fibonacci, iki 786 yra žūtbūt buliam ypatingai svarbi zona. Kodėl? Nes, kaip ir minėjau, galima iš esmės šitoje vietoje skaičiuoti kaip 1, 2, 3, 4, 5 ateinantys veivai, bet kol kas Bears irgi laikosi savo, kaip sakant, iš peties laikosi. Ta prasme, nes galimai turime 1, 2, didelį 3, 4 ir galimai matysime dar vieną veivą down 5. Ir kodėl taip sakau? Nes kad šitas visas scenarijus būtų invalid, kitaip sakant, negaliojantis, mums žūtbūt reikėjo paliesti šitą low, kuris yra, kodėl čia nesu magnetu, again, magnetas, come on, your magic. Okay. Kuris yra 15 738 doleriai. Ne? Jo, kol kas matome significant move up iš support zonos. Įdomu, kas bus per Asian marketą, iš esmės. Jo, tai keep it simple, ne? Keep it simple. Šiaip kol kas būtų fine dar pamatyti dar vieną low. Man bent jau asmeniškai. Aišku, galiu klyst, aš irgi čiatas klystu, ta prasme, aš esu žmogus, ne? Realiai tai visi klystam gyvenime, bet jo, esu atsidaręs shortą, ne? Pramisinau šitą longą, gaila, nors buvo tikrai galimybių jį užeiti, bet galiu parodyti tiesiog, kaip mes dirbam Discord'e, tai realiai tai va, įspėjau visus savo memberius 2 valandą 18 minučių, žodžiu, atsidarau shortą, okay, here we go, BTC alert, bet tikslas atsidaryti longą, kai atsidarysiu longą, shorto neuždarysiu, just in case. Tai va, matote, iš esmės, shortas buvo atidarytas 114 732 doleriai. Ir kas po to įvyko realiai move down. Ir kodėl iš esmės aš sugalvojau atsidaryti tą shortą, labai taip šnekant, ne? Tai irgi realiai išėjo atpažinti 5 wave move down, 3 waves move up ir buvom resistance zonoje. Tiesiog nuo 618 iki 780, čia dabar fibas iš naujo pertemptas, tai jau buvo. Nuo 05 iš tikro iki 78, buvo mano toksai golden targetas. Jeigu gausim move, tai gausim iš to vietą, tai realiai taip ir įvyko, labai gražus melt and down, kas man iš tikro dabar kol kas locally nelabai patinka, turime iš esmės 1, 2, 3, 4 ir labai didelį 5, bet nesmė, ta prasme, nes traderiai mes mokam tiesiog eiti į rinką ir kitose vietose. Jeigu dabar aš sugalvočiau eiti į longą, tai ko aš norėčiau pamatyti micro waves move up ir 5 bangom, ne? 1, 2, 3, 4, 5. Ir jeigu aš pamatau tokį labai clean price action, tada jo, aš esu vėl suinteresuotas ieškoti kažkokių long pozicijų ant 3 wave pullback ir tada vėl į viršų. Prasme, aš tikrai nestresinu, kad aš nepagavau šito low, nes šiaip iš esmės irgi žiūrint ganėtinai overlap visur matosi, ta prasme, tai nelabai atrodo impulsive move'as.
Tai todėl aš toksai, geriau palauksim. Nes šičia ganėtinai, pavyzdžiui, žiūrėkit, ką turiu omeny, šičia yra ganėtinai impulsive move, ne? Yra wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, kur ne overlapina su wave 1 ir wave 5 į apačią, ne? Tada turėjome ABC up, ne? Ir tada pradėjome daryti wave 1, wave 2, ir įėjimas į treidą ir viskas meltina į apačią. Šiaip Sign of Strength pirmą kaip ir teoriškai turim, reiktų parodyti kitą chartą, bent jau bandom turėti. Turėjome šitą Daily Naked Point of Control, apie kurį kalbėjau aš chatui vakar. Vakar. Tai vakar buvo iš esmės planas, vakarykštis planas buvo padaryti Swing Failure patterną šito low. Kas nežinot, kas yra Swing Failure patternas, būtinai užsukite Discordą ir ten sužinosit. Padaryti Swing Failure patterną šito low. Iš esmės, šiandien mes tai ir padarėm, gavom reactioną, bet netepinom daily, bet po to daily patepinom ir gavom nemažai shortų atsidarinėjančių į supportą, ne? Tai ką automatiškai reiškia, tai reiškia, galimai bus move up, kad išskaizinti tos visus shortus. Tai realiai tas ir įvyko, bet kol kas matom, pradeda po biškį kaip ir Sign of Strength matytis, bet still manęs nelabai įtikina, kol aš nematau, nepamatysiu realiai 5 waves move up ir aš jau geriau po to prisijungsiu į visą žaidimą, ta prasme, nes traderį mes suprantam, kur eiti, kada išeiti, ta prasme, tai nėra esminis dalykas. Bet ką norėjau iš esmės apie Bitcoin pasakyti, ne, tai žūtbūt Bitcoinui reikia laikyti 786, ne, nes jeigu hitinsim 886, neturim dar čia žemiau daily levelį, nes jeigu hitinsim 886, tai yra labai didelis probability, kad paimsim šitą low, tai čia buvo last line of defense, galima taip įvardinti. Tai jeigu kažkas ir esate longose dabar, tai galimi jūsų taikiniai, galima toj pameruot, galimi jūsų taikiniai, tai konservatyvus taikinys būtų 116 464, pirmas, kitas būtų 118 860 ir above. Šiaip aš mąstau atsidaryti gal kažkokį shortą ties šitą vietą, jeigu gausiu confirmations iš order flow, ne, aišku, kol mes čia nesam, kol mūsų čia nėra, tai šitoje vietoje tai tol sunku kažką sakyti, bet kai būsime toje vietoje, būtinai priimsime kažkokį sprendimą, ar mes eisim į tradą ar ne. Tai sužinosite mūsų OX Discord'e, kuris yra description'e. Tai va, o jeigu mes leisimės žemiau, kur aš žiūrėčiau, kur mano kita longinimo zona iš esmės, tai būtų Daily Naked Point of Control su 1-to-1, ne, tai gaunasi 110 975 doleriai. Ir tuo pačiu 111 tūkstančių, įvartik 300, ne, tai jo, šita zona yra irgi labai man svarbi. Invalidation visam all time high scenarijui būtų 108 252. Jeigu paliečiam šitą vietą, tai tą price levelį, tai tai tada aš jau visiškai kitaip žiūrėčiau ir visiškai viską kitaip skaičiuočiau. Kol kas aš skaičiuoju visą tai iš esmės kaip didesnį A, B ir C. Tai iš esmės, tai tokios naujienos apie Bitcoiną. Tai čia yra last line of defense, jeigu nori matyti move up nuo šitos vietos. Gerai, perinam prie Core USDT. Core USDT. Ganėtinai sunkus chartas, nemeluosiu, tai prasme, aš čia bandžiau ir per keletą visokių exchange'ų žiūrėti, bandžiau įsiaiškinti, kas čia yra.
irgi nemažai visur overlapo yra, tai nežinau, ta prasme, sunkiai ganėtinai skaičiuoju šitą vietą, bet pašnekėkim vienintelį galimai local levelį, kurį aš matau ir kuris, gal ne vienintelį, bet kuris verstas galimai dėmesio. Šiaip reikia suprasti, kad mes grįžom į seną range, pradėkim nuo to. Grįžom iš šitą seną range ir ką tai reiškia, kad greičiausiai kaina tiesiog dabar įstriks šitoj visoj zonoje, ne, ir jinai tiesiog bing bongins tarp value area low, point of control ir value area high. Įdomi vieta galimai būtų reactionui, based on reaction būtų daily su weekly, iš esmės, jeigu gaunam kažkokius bullish ženklus, ar tai būtų bullish divergence, ne, tai būtų labai daug trepintų shortų, tai būtų įdomu paimti long nuo šitos vietos, ne, yra 0,40 centų. Jo, ir taipogi labai local scenarijus, galimai kai skalpui. Tai turime daily su 786. Daily su 786. Galim pabandyti local profile. Jo, tai irgi galima sakyti, būtų kaip deviation, irgi būtų reaction based tradas, ne, ta prasme, ką turiu omeny local, tai būtų tiesiog skalpas, ne, ta prasme, nu, bet you will never know, maybe that scalp can turn into a swing trade. Jo, tai leveliai virš šito local profilio. Nelabai mačiau aš čia labai daug confluence. Jo, ta prasme, jo, nebent tas, bet tada resistance flip into support. Jo, aš ir anchored VWAP dar, ta prasme, point of control, su monthly naked point of control, su anchored VWAP, ganėtinai nice atrodo, bet čia ir labai daug reikia visko padaryti, kad iki ten nueiti. Aš jau turės kokį netyčia fit conference 786. Žodžiu, bet jo, čia būtų tikrai nice setupas, bet mes turime tokį tiesiog kad rizikos faktorių, bet įmanoma scenarijų, ne, kad mes palūšim po šituo supportu, jeigu mes neatlaikysim šito daily su 786, ne, ir tada greičiausiai nukeliausime toliau prie weekly daily levelio. Ir tuomet, jeigu mes tai padarytume, iš tikrųjų visai nicely line up, taip labai šiek tiek off, bet vis tiek galima givinsams duoti kažkiek space, ne, tai prasme, boom. Iš esmės, jo, kažkas tokio būtų visai nice. Ir jo. Kurie altcoinai ne taip gerai atrodo kaip kiti altcoinai. Čia tas Camvikas. NBC down. Teoriškai. Čia labai gal kažkaip chopped up. Mažesnį time frame. Čia chops ir labai. Nu, ką galima pasakyti, ne, tai prasme tiesiog, kad aš nežinau, kur čia dabar. Ne, tai esam ties supportu žemiau value area low ir jo 618. Įmanoma, manau, suskaičiuoti čia ir 5 waves. Na, čia ganėtinai deep, tai čia ganėtinai shallow ir tada last 5 waves 3-5, ne. Tada ABC down, let's see like that. Tau invalidation būtų low, ne. Arba 886, kaip kieno preferences. Galimi targetai, galima pasižiūrėti labai paprastai. Nepulinsiu aš iki Camviko. Tai būtų 0,5152.
arba daily, monthly, naked points of control, anchored view up ir šiaip range point of control 0,446. Šiaip turėkite omeny, jeigu paflipinam 50 centų, nes tai bus kas jūsų irgi dar vienas resistance levelis, realiai matot, rejectino. Jeigu paflipinsim tą vietą, tai kitas most likely levelis galimai bus point of control. Jeigu aš neklystu, let me zoom out a bit. Jo, tai bus iš esmės, jeigu paflipinam 50 centų, 49 centus, tai sakyčiau jo 52 next ir 54. 55 give or take, ne? Na, tai čia line into up su 618. Su 618, jup. Jo, po to Popcats, irgi ganėtinai įdomus. Popcat turi visai neblogą, irgi kitą dalyką, tai turime visai neblogą harmonic, jo, turime visai neblogą harmonic. Ratio visai off, šiek tiek off, bet jeigu viskas gerai, tai turėtume tiesiog labai nice D leg į monthly levelį. Bet kad tai vyktų, tai reikia labai daug laiko praleisti, tiesiog reikia labai daug dumpinti. Tai jo, monthly su value, su praeito range value area low, kas yra ganėtinai strong confluence, rate 6, ne? Tai jo, tai čia būtų toksai didesnio time frame jo, TA ant šito aparato. Rejecting, šiaip kol kas tradinam, išjungsiu šitą harmonic at the moment, kad nesimaišytum. Kol kas tradinam praeito range'o value, ne? Tai iš esmės esam žemiau point of control, highest probability, kad pasieksime value area low. Ir iš esmės siūlyčiau tradinti range'o, ne? Kol jisai lūžta, ne? Tai lows, longs add lows, long into lows, ar šiek tiek deviation, jeigu gaunam bull ženklų, take profit būtų vienas iš tik profit point of control, tada jeigu paflipinam value area high, tada value area high, jeigu darom bull iš kažkokių ženklų, bearish tai yra ženklų, tai tada short iki point of control, value low ir so on, ta prasme, ja. Tai trade range until it breaks, kol kas matom, tikrai ganėtinai respektina levelius, ne? Boom. Pažiūrėsim, ar da keliaus iki šitų lows, turime šiek tiek ir liquidity. Jo, bet vienų volume profilas nesiūlyčiau tradinti, vis tiek dar turėtų kažkokį confluence. Jo, tai man iš esmės labai patiko tas harmonic patternas, aš užsidėsiu šičia netgi alertą. Jo, pasižiūrim virtual iš tikro. Iš tikrųjų, tiesą sakant, esu longę virtual, tai dėl to man taip nebaisu pramazinti tą bitcoin longą, nes virtual atrodo kaip beast on steroidų. Tuoj parodysim, kaip čia visas atrodo grožis. Jo, tai galima sakyti, kad tik tai strugglinau su vienu dalyku. Čia turėtų teoriškai būti multiple one twos, bet tiesiog nesvarbu, nes čia yra ganėtinai korektai, tai nėra impulsas, nes labai daug visur overlapo. Tai iš esmės galima skaičiuoti kaip 1, 2 ir laukiam arba didelio 3 arba B, C kojas tai yra arba A, B, C arba, tai bet kokiu atveju supraskite vieną dalyką, YouTube'as tai nėra finansinis patarimas, ką aš sakau, jūs turite prisimti visišką savo responsibility su savo pinigais, ta prasme, ką jūs darote. Prasme, aš už jūsų pinigų neuždirbsiu, aš tik galiu pasakyti, ką aš kalbu apie marketą tam tikrų metų. O marketas gali pasikeisti labai greitai per minutę, ta prasme, jo. Jo, tai ką aš čia žiūrėjau, išjungiu biškį to noizą visą, kad aiškiau matytųsi. Jo, tai ką aš čia žiūrėjau ir ką aš čia pastebėjau, ne?
Jo, ir pradėjau galvoti logiškai, ne? Tai jeigu mes dumpinsim iki 1-to-1, tai tik tais yra variantas, kad bus C-like, ne? Nes korekcijai 1-to-1 yra ganėtinai, yra targetas, taip, aš jo nesakau, bet kur mes atsimušame į kokią bėdą, kad mes hitinsim 886, ne? Ta prasme, tai kas laurina probabilities, kad tai bus impulsas į viršų didelis, ne? O kadangi esame iš esmės kaip ir dar kol kas bull markete ir viskas atrodo labai korektiv, plus jeigu mes panaudotume dar tokį indikatorių, tai ką aš pamačiau, tiesiog yra labai didelis volume void, ne? Tai ką reiškia? Tai reiškia, kad jeigu mes lūzinam šitą vietą, tai čia per sekundę atsirasime nuo $1 iki grubiai $70, 70 centų, 60, ne? Tai, ne per sekundę, bet tikrai labai greitai, ne? Tu prasme, atsiminkit vieną dalyką, jeigu esate labai greitai pakyla, tai jis gali ir labai greitai nusileisti, jeigu nėra kažkokio intermediate, ta prasme, per vidurį supporto, resistance, taip pat ir su kritimais, su kritimais ir kilimais lygiai taip pat. Jo, tai jo, ta prasme, šitą vietą tai yra ganėtinai key. Ir kol kas mes bouncinam nuo vienintelį supporto, kokį radau, ne, kuris makina sense, tai praeito range point of control. Ir kadangi bitcoinas pumpina, tai šitas irgi daiktas bando papumpinti. Tai jo, bitcoinas iš esmės dar nepumpina, bet bando pumpinti jo. Ir iš esmės galima matyti skaičiuoti 5 waves, ne, su running flat. Iš esmės, ne, 1, 2, 3, 4, 5, ABC correction down, hitting on 1-to-1 su 618. Jo, gaila, kad neturim bullish divų. Gal ir turim. Biškai turim, bet jo, šitam token esu longė ir jo, tai va, ką turėjau omeny, dar kartą pasikartojom, jeigu lūzinam $, tai tada atsirasime prie 60-70 centų, kur jau būtų biškai sunku ieškoti visų tų longų, iš esmės, nes tiesiog dropas būtų labai didelis ir aišku, longų visą laiką galima susirasti, jeigu skalpina mane, bet aš kalbu labiau apie swing trade'us. Jo, tai virtual, jo, kaip ir ką aš baigiam, galim pasižiūrėti dar ką bitcoinas daro, bitcoinas bando pasiekti point of control, ne? Jo, tai žiūrėsim, kaip čia jiems seksis, nežinau, pozicijos dar kas neuždarysiu, profitas, stop lossas yra break even, tai žiūrėsim, kaip čia eisis, kol kas artimiausias resistance, tai bus point of control su šitu order bloku 30 minučių, ne? Tai, ja. Šiaip visai sakau, būtų pamatyti šiek tiek žemesnės kainas, šitoj vietoj, šitoj būtent dėžutį. Tada būtų labiau juicier, ne? Ta prasme, bet irgi mes eitume į tradą tik tais gavę confirmation, ne? Tai viena iš confirmation gali būti trapinti shortai, kita confirmation gali būti 5-wave impulse į 3-wave, tai gaunas automatiškai 1-2 setup, ne, mes einam į longą ir žiūrim, ar tai bus ABC korekcija, ne, ar tai bus 3-wave impulse, 5-wave impulsas, ne, sekantis, tai va. Tai va, YouTube'as, su jumis buvo OX Trades, ir jeigu norite sužinoti daugiau apie kripto traderimą ir kaip mes tai darome, tai prašau, būkite padėkite savo ir prisijunkite prie Discordo, galima taip pasakyti, nes Lietuvoje nelabai mačiau, kad kažkas labai normalius edukacinius dalykus darytų, tai jo. Tai va, YouTube'as su jumis buvo OX Trades ir iki ketvirtadienio. Ir beje, jeigu norite pamatyti kažkokių savo mėgstamiausių altcoinų, tai būtinai parašykite juos į komentarus. Ir nepamirškite like pasubinti, jeigu jums patinka šitas kontentas, tai mane motyvuos daryti jo dar daugiau.